Lietuvos nacionalinė futbolo rinktinė ateinantį trečiadienį žais pasaulio čempionato atrankos rungtynes. Ta proga, lietuviai jau pluša Marijampolės stadione, o mūsų dienos interviu svečias rinktinės kapitonas Tomas Danilevičius. Pirmiausia, Tomai, ar komandos draugai pasilgo vienas kito? Kiek besirinktumėm rinktinė, vis tiek visai važiuoja su dideliu malonumu ir atvažiavę, manau, kad atmosfera yra puiki, mikroklimatas geras. Šį kartą treniruočių stovykla vyksta Lietuvoje. Kokie pliusai ir minusai lyginant su Vokietija ir Slovakija, kur treniravotės anksčiau? Ne, nu, tai pliusai tikriausiai tikrai yra vis tiek ir gali ateiti, jis ir gali pažiūrėti, tarkim, Lietuvos kažką treniruotės nori pažiūrėti. Man atrodo, kad šeštadienį žaisim draugiškas rungtynės, gal kas norės ateiti pažiūrėti, būtų malonu, kad ateitų kas nors pasižiūrėtų. Čia yra tikrai pliusai, plius namų sąlygos. Tėvai gali atvažiuoti, tarkim, ar žmonos kažką, tai arčiau namų visą laiką yra geriau. O tikriausiai anksčiau važiuotumėme į užsienį, nes, nu, paprasčiausiai, tokiu metu laiku, ten kaip kovas, balandys yra sunkiai surasti geras sąlygas Lietuvoje. Ir aplamai, ar anksčiau ir nelabai ir jų buvo, dabar, kaip sakant, bazė yra visai nebloga Marijampolė, tai taip, kad čia ir geras viešbutis pastatytas, ir maitinimas geras, tai manau, kad čia nebloga bazė. O minusai? Minusas, manau, vienintelis yra tame, kad toli Vilnius, tiksliau toli oro uostas. Kai keliauti reikia, tai galima sakyti, tie 150 km, 160, kiek čia jų yra nu, ne pliusas, o minusas. Tai čia, manyčiau, vienintelis minusas. Šeštadienį žaisi draugiškas rungtynės su Sūduvos komanda. Sakykit, toks varžovas kaip Sūduva yra geriau nei Liuksemburgas ar blogiau? Reikia galvoti apie rungtynės, ne kaip apie rungtynės, o kaip apie treniruotę. Prieš pasiruošimą rungtynėm yra ruošiamės, trečiadienį yra pagrindinės rungtynės, o su Sūduva draugiškos rungtynės, galima sakyti, yra bus puikiai treniruoti. Gaus, aš manau, kad visi žaidėjai pažaisti tam tikrą laiką ir tikrai ir galės ir gal pasirodyti, kaip sakant, ko geriau prieš rungtynės ir čia bus rimta treniruotė, rimta repeticija. Dar kartą prisiminkime rungtynės su Liuksemburgu. Jos paliko tokius dviejopus prisiminimus. Nu, matote, prieš tokius varžovus sunku žaisti. Kad ir prieš tos pačius Farerai, kurie būsimi mūsų varžovai, ir prancūzai tik 1-0 laimėjo prieš juos. Nėra lengvos komandos, nes nu, nėra mažai palieka ploto, kaip sakant, atakoms ir kiek tu bežaistum ten polėjo, ar vieno, ar dviem, ar triem, o visi sulenda į gynybą ir sunku ten surasti vietos. Rinktinės treneriai sakė, kad vakar žaidėjus teko vyti iš aikštės. Kodėl neklauso trenerio? Tai sakau, atvažiuojam vieną kitų pasilgę, yra gera atmosfera, maloniai pasitreniruojam visą laiką, gaila, kad trumpai, bet taip jau yra. Šiandien, kiek stebėjau treniruoti, vėl žaidėjai neišnaudojo pačių geriausių progų. Ar neatsilieps taip per rungtynes? Aišku, kad jeigu neišnaudoji progas, kaip sakant, tai ir neįmuši įvarčių. Tikėkime, kad per rungtynes išnaudosime tas progas. Kokiu apskritai rungtynių tikitės? Sunkių sudėtingos rungtynės. Nes manau, kad aikštė nebus lengva, bus tikriausiai ten lietingi sezonai, lietingas vėjoti, taip kad aikštė bus sudėtinga, plus varžovas tikrai neleis žaisti futbolo. Ir nebus lengvos rungtynės, sakau, tie patys prancūzai 1-0 tik laimėjo tenai, mes prieš du ar tris metus tiksliau, praeitam atrankos ciklė irgi 1-0 paskutinė minutė įmušėm, taip kad tikrai nebus lengvos rungtynės. Kokios nuotaikos komandoje? Ar žaidėjai dabar kovoja labiau dėl pergalių ar vis dar dėl vietos? Aš manau, kad ir vieta svarbi, nes baigus šiam ciklui reikia kuo to daugiau taškų surinkti reitingui, kuo geresnė vieta užimti, kad kitais metais, kai bus traukiami Europos atrankiniai, kvalifikaciniai tie burtai, galima sakyti, reikia aukštesnį krepšelį papulti ir kad geresnės komandas įsitraukti. Taip kad manau, kad yra labai svarbus taškai ir vieta šiam pugrupėje. Bet kol matematiškai mes dar, kaip sakant, turime teorinių šansų, tai dar ir tikimės ir apie pasaulio čempionatą. Nes teoriškai mes dar galima išeiti, taip kol dar teorija, kaip sakant, matematika leidžia, tai dar turim vilčių. Ir pabaigoje, ką galėtumėt palinkėti varžovams, kurie sako, kad tai yra turbūt paskutinius jų šansas, realus šansas iškovoti bent tašką grupėje?
pažadėti nieko varžovams negalim, pažadėti galima sirgaliams. Pažadėti sirgaliams galima, kad vis važiuosime pergalę siekti ir tikrai norime tris taškus parsivežti iš Farerų. Ačiū Tomai.